Sveiki, čia Liutauras ir mano rinkimų kampanijos savaitinė apžvalga. Numeris 26, nes 26 savaitės liko iki Seimo rinkimų. Mes gyvename 26 savaitę. Ir jeigu mes pažiūrėsim, kiek jos dar liko, na, pusė savaitės ir 25 iki spalio 11 dienos. Tai trumpai, kas įvyko per praėjusią savaitę rinkimų kampanijos. Startas. Oficialus startas paskelbtas balandžio 9 dieną, kai prezidentas pasirašė dekretą dėl eilinių Lietuvos Respublikos Seimo rinkimų. Kad ir kaip žiūrėtume į konstituciją, iš esmės rinkimų nukelti bent jau taikos metu neįmanoma. Karo padėties paskelbimas suteikė tokią galimybę, bet dabar kitos datos mes praktiškai neturim, reiškia rinkimai spalio 11 dieną įvyks. Pinigai. Kitas labai svarbus dalykas prieš pat paskelbant rinkimų datą buvo pinigų paskirstimas. Tai balandžio 7 dieną buvo paskirstyta 2,879 milijono eurų. Ir gavėjai yra, arba pagrindiniai tos sumos naudos gavėjai yra trys partijos. Tėvynės sąjunga, Lietuvos krikščionys demokratai, Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjunga, Lietuvos socialdemokratų partija. Kaip matom, viskas priklauso nuo surinktų balsų skaičių pagrindiniuose keturiuose rinkimuose. Tai yra Seimo, prezidento, Europos parlamento savivaldybių. Ir čia dominuojančią padėtį kol kas užima dvi partijos, na, trys galimos dvi partijos. Ir jos, natūralu, kad turės didžiausius biudžetus, kuriuos išnaudos rinkimų kampanijai. Kaip galime priminti, kad šitoje vietoje mes matom, pinigų paskirstimas vyksta pas pusmetį, tai reiškia kitas paskirstimas vėl įvyks kažkur tai spalio lakučio mėnesį, tikėtina, kad įvyks spalio mėnesį iki rinkimų pirmojo turo. Bet nepaisant to, visos lėšos partijos daugiausia bus išnaudoja prezidento rinkimams ir savivaldybių rinkimams, skirstė tas 19 metų pirmoji pusėje, tai dabartiniai situacijai mes iš esmės turėsim kažką, na, gal trijų pusmečių lėšas. Tai jeigu mes pažiūrėtumėm pagal pinigus, tai kiekvieną partiją, na, konservatoriai turės iki kažko pusantro iki 2 milijonų, valstiečiai turės pusantro vėlgi iki 2 milijonų, socialdemokratų partija apie pusantro milijonų. Visos kitos partijos turės mažesnius biudžetus, bet vėlgi su tokia pinigų suma jos jau gali daryti tam tikrą įtaką bent jau nacionaliniuose daugiamandatės rinkimuose. Dėl vienmandatininkų, kaip ir visada, vyksta kita istorija ir pavieniai karai. Išlaida žiniasklaidai. Šią savaitę buvo paskalbta, arba kitaip tariant, Mindaugas Kvietkauskas, kultūros ministras, pasakė, kad krizės komunikacijai skirtas paketas iš esmės yra parama žiniasklaidai. Tai keistas sprendimas, kuris iš esmės kelia klausimą dėl tokio vyriausybės sprendimo skaidrumo, kiek tai atitinka visuomenės interesus, kiek tai atitinka pačios žiniasklaidos nepriklausomumo interesus, nes valinis sprendimas, kurį daro ekstremalių situacijų valdymo centras ir visuomenės informavimo grupė, iš esmės yra politiniai sprendimai ir tų politinių sprendimų pagrindu didžiulės lėšos skirstumas Lietuvos žiniasklaidai. Natūralu, kad kilo klausimas dėl jos tų lėšų gavėjų arba naudos gavėjų nepriklausomumo, jų santykio su dabartinė valdančiaja daugumą. Starto pozicijos. Starto pozicijas mes turėjom paskutinį naujausią tyrimą yra kovo 17-13 dienos, tai yra, na, jau iš esmės senstalė, dabar turėtume turėti jaunesnius skaičius greitų metu, bet nepaisant to vėlgi tai rodo tą pačią lyderių grupę, tai yra Tėvynės sąjunga, valstiečiai ir socialdemokratai, kurie turi didžiausias galimybes pasiekti įtikinamą pergalę bent jau daugiamandatėje apygardoje. Kaip visada, didžiulę dalį sudaro nebalsuojantis, nežinantis, tas natūralu, mūsų dalyvavimo Seimo rinkimuose retai, kad žiūrėjau virš 50% ribą, tai natūralu, kad visą pragą dalinsit būtent šitą partijų grupę. Kol kas šiandien mes nematom tų naujokų, tiek krikščionių partijos, tiek nacionalinio susivienio, bet kai pamatysim jų reitingus, tada bus galima sakyti, ar jie turės kažkokių rimtesnių galimybių. Ankstesni startai rodo, kad jie nelabai turės galimybę įsiterti dėl rimtesnius rinkėjų palaikymo dalies. Kita vertus,
ta nežinančių arba neatsakiusių dalis yra kaip visatas juodasis arkliukas, kuris gali paskutiniu momentu iššauti. Įsigijimai. Šią savaitę paskelbta apie du Lietuvos socialdemokratų partijos narius, kurių naujus kandidatus, kurie dalyvaus rinkimuose, tai yra Giedrius Dukteinis, gerai žinomas komunikacijos ir etiketo specialistas, ir Vaidas Navickas, ekonomistas, prieš, jeigu neklystu, porą metų grįžęs į Lietuvą ir aktyviai iš tiesų plėtojantis socialdemokratinės idėjas jų ekonominę vertinimo pusę. Paskaltas taip pat gandas, kad Aurelius Veryga galėtų vesti LVŠS sąrašą. Manau, kad tai yra nelabai realu, nes dabartinės situacijos ar dabartinis jo žinomumas gal ir geras, bet taip finišo tiesioji, kaip jis prisikaupė daugybę problemų ir iššūkių, neišspręstų, nesuvaldytų situacijų, tai tikrai nebus pats geriausias kandidatas. Feilas, na, natūralu, kad Liudvikas Andriulis nepagarbiai ir labai žeminančiai pareiškęs savo nuomonę apie visus medikus, apie jų smurtą prieš neva gimdyvės, sulaukė Andriaus Tapino reakcijos ir natūralu, kad tai ištapo akmeniu ne tiek pačiam Liudvikui Andriuliui, bet būtent konservatoriams, kurių lyderio, tai yra Gabrieliaus Landsbergio, artimas giminaitis yra Liudvikas Andriulis. Visa tai, kas jiems nutinka, iš esmės bus siejamas su konservatorių klaidomis. Ir kas įvyks šią savaitę? Šią savaitę, natūralu, yra paskutinis terminas, kai mes galim sulaukti ir tinkamai pozityviai vertinti 5 milijardų paketo skirstimo procedūras, nes kitu atveju, jeigu per šią savaitę to nebus padaryta, tai tada tas pirmasis lyderiavimas, kurį mes turėjome anksti paskelbę karantiną, iš esmės jis bus išvaistytas per niek ir vyriausybės ekonominė politika, ekonomikos skatinimo priemonės nebepasieks tokio teigiamo efekto, kurį galėtų, jeigu jos būtų adekvačios ir sprendimai priimti laiku, lėšos pasiektų gyventojus dabar, o ne kažkada.